Vienas iš prigimtinių bruožų, kuris velkasi šimtmečiais, tūkstantmečiais, yra noras greitai praturtėti. Nusipirksiu aš dabar čia šitą shitcoiną kokį nors ir tikinčių yra labai daug to. Lietuvių finansinis raštingumas yra vienas iš žemiausių. Bet mokyklose to nemoka. Kodėl viskas taip pandemijos metu pabrango? Todėl, kad žmonės turi pinigų ir todėl, kad jie moka tokią kainą. Kaip atskirti grūdus nuo pelų ar šūdą nuo investicijos? Kaip susitaupyti, kai mažai uždirbi? Tu išleidai pinigus daiktui, kurio tau nereikia. Nu, kodėl nereikia? Kai pabrango tas rankinukas, tai jau gali parduoti už tą brangesnę kainą. Tu realiai suinvestavai. Dabar jau ir aš kažką išmokau, manau, kad mūsų žiūrovai irgi... Sveiki, mėly žiūrovai, mėly klausytojai, jūsų ekranuose nauja laida per brūkšnelį podcastas. Mano salės partneris yra labai stipriai netikėtas žmogus. Manau, kad man pačiai tai yra netikėta ir man yra labai didelė garbė turėti laidą kartu su tavimi, Nerijau. Tai aš net nebejoju, kad tave 99% Lietuvos žino kaip ekonomistą, o gal galėtų pas prisistatyti? Prisistatykime patys. Vienas dalykas, ko tikrai trūksta 2022 metais, tai yra dar vienas podcastas. Jo. Bet aš manau, kad šis podcastas bus šiek tiek kitoks ir mes apie tai kalbėjome ir turbūt sutarėme, kad bus tai, ko nėra galbūt rinkoje. Taip. Ir tai, ko yra trūksta. Taip. Tai diskusijos apie švietimą, finansinį raštingumą, pinigus, pinigų valdymą, investicijas ir dar daugelį kitų dalykų. Aš, kaip ir sakėjai, esu ekonomistas, galbūt žinomas labiausiai, bet aš save laikau ir pusiau profesionalių bėgikų, daug metų bėgu, per metus mažiausiai 2000 km, kartais ir daugiau, dalyvauju įvairiose varžybose. Dar viena sporto šaka, kuri man yra labai įdomus atradimas, yra šuoliai į vandenį. Okay. Aš atradau prieš 7 metus, pamačiau kalnuose vieną buvusį profesionalų šuolininką į vandenį, šokantį nuo 14 metrų krioklio į upę, okay. Padarantį salto. Man paliko didžiulį įspūdį, aš grįžęs į Lietuvą susiradau kur mokytis tos sporto šakos. Ir būdamas 35 metų pradėjau ją labai aktyviai praktikuoti, 4-5 kartus per savaitę. 2018 metais tapau Europos meistrų šuolių į vandenį vicečempionas. 2 kartus. Eik, tas čia yra įdomi istorija, kurios aš dar niekad nepasakau, bet gal ne šiandien papasakosiu, kaip galima tokiam amžiui imtis naujos sporto šakos ir tapti Europos vicečempionu. Tai aš manau, kad duosiu gerų patarimų, kaip tą gali padaryti bet kas, net jeigu ir tu, jeigu tave sudomins tą sporto šaką. O šiaip tai aš esu, turiu šeimos kortelę, nežinau, ar tai, žinai, ką tai reiškia. Ne, bet kai perskaičiau Nerijus man atsimtė, kaip jisai nori prisistatyti, tai taip nusijuokiau savo vidui, kas ta šeimos kortelė? Neturiu šeimos kortelės. Tikrai žinau, aš turiu donoro kortelę. Taip, donoro kortelę ir aš turiu, bet šeimos kortelę tu gali turėti, kaip ir kiekvienas iš mūsų gali turėti. Reikia tiesiog 3 vaikų tam ir tada... Aš jau neturėsiu šeimos kortelės. Niekad negali žinoti, bet daugybė nuolaidų visur. Nuo degalinių, vaistinių iki pramogų centrų. Geras. Ir vien tai, kad turi 3 vaikus, čia tau tokias nuolaidas? Vien tai, kad turi 3 vaikus, taip, valstybė yra sukūrusi tokią šeimos kortelę, kur ten gali įmonės, kurios nori, gali dalyvauti ir gali duoti nuolaidas. Tai vienas iš būdų išleisti daugiau pinigų yra turėti daugiau vaikų, bet ir sutaupyti gali turėdamas daugiau vaikų ir šeimos kortelę. Tai daugiau apie save nežinau, ką papasakot, manau, kad mūsų pokalbių, jeigu mes atskleisime daugiau
visko vienas apie kitą. Aš savo karjerą pradėjau universitete, kuriame tu taip pat mokeisi. Čia mes ir susipažinom su Nerim. Dabar aš dirbu banke, bet nuolat turiu įvairių šalutinių veiklų ir be šuolių į vandenį ir bėgiojimą. Aš dar vis dar mėgstu dėstyti ir vedu paskaitas ir užsiemu kitokiomis veiklomis. Tu, Jeva, aš apie tave nežinau daug, bet norėčiau sužinoti daugiau. Nieko nežino, ir jis apart to, kad buvo mano dėstytas. Tai šiaip jau vien tai, kad turiu podcastą su savo ex-dėstytojo, jau yra labai keista, ir šiaip manau daug žiūrovas sakys, kaip čia gali būti jie toks jau senos partneris, toks didis žmogus, ekonomistas. Tai matot, viskas gyvenime pasirodo įmanoma. O toks laidos formatas, tai aš galiu pasakyti, mano buvo jau labai sena svajonė. Sena svajonė, tai keli metai, gal nežinau, 5-4 metai. Visada norėjau, kad Lietuvos rinkoje būtų tokia laida, kad kurią tu žiūri, kuri yra jokinga, kuri yra faina, kur žmonės tiesiog dviese kalbasi, bet kartu tu iš jos pasimtum nemažai dalykų naudingų. Galbūt kažką išmoktum, nes man asmeniškai aš gal priklausau tai žmonių grupiai, kur aš geriausiai išmokstu per laisvą pobūdžio informaciją. Ne, tai čia nieko unikalaus yra tau čia. Jau visi edukologai žino, kad mokymosi procesas yra sėkmingiausias ir efektyviausias, kai tau tai yra įdomu, suaktyvinti yra tavo malonumo receptoriai ir kai yra tik tai nuobodu monotoniška, tai aišku, kad yra labai sudėtinga sudominti ir pritraukti ir paskatinti mokytis. Tai šiaip jau šiais laikais, mokant moksleivius, dėstant universitete, tai visi dėstytojai žino, kad tu pradėdamas paskaitą turi 30 sekundžių, kai tu arba Taip. Sudominsi Taip. Pokalbių, arba nesudominsi. Tai tas noras turėti ir edukacinį turinį, ir tuo pačiu metu pramogą, jis nėra lengvai pasiekiamas. Šiaip apskritai pralinksminti žmonės prasmingų turinių nėra lengva, Taip. Net ir neprasmingų. Aš galėčiau pralinksminti keliais keiksmažodžiais ar istorijom savo gyvenimiškom, bet nežinau, ar ten bus daug edukacinės vertės. Bet čia beje, tai, ką tu pasakai, galima pasakyti, kaip mums gimė mintis pavadinti šį pokalbį podcastą. Taip. Nes aš svarčiau visokius, gal aukštai ir gražus ten pasiūlymus buvo. Bet mums čia kolegos sakė, kad tai ne visai tiesa. Mes Taip, teisingai, tavo kolegos buvo teisus, manau. Čia, žinai, aš tai nesinori nuo tokio melo pradėti. Tai, Taip, teisingai. Bet kadangi mes kalbėjom ir apie pramogas, ir pamokas, yra labai gražiai sinergija šitų dviejų dalykų – pramoka. Taip. Pramoka šiaip yra sanskrito kalboje žodis, kuris reiškia išlaisvinimą, išsilaisvinimą. Tai mes pramogausime rimtomis temomis ir tam tikrą prasme išlaisvinsim ir padėsim kitiems sužinoti tai, ką jiems svarbu sužinoti. Nes aš pripažinsiu pats, mes visi gyvenam tokiam pasaulį, kur ekonominiai, socialiniai, politiniai procesai yra taip sunkiai suvokami, yra perteklius informacijos apie viską. Ir suprasti, ką reiškia tai man, mano finansam, kaip man planuoti savo gyvenimą, veiklą, kaip ugdyti vaikus, yra labai sudėtinga. Tai aš tikrai neturiu atsakymų į visus klausimus. Nežinau, tu? Na, aš turiu daugiau klausimų nei atsakymų gyvenime. Tai mes šitam pokalbėje pabandysim atsakyti vieni į kitų klausimus. Ir kaip jau minėjau, turbūt viena iš tokių pagrindinių temų yra asmeninių finansų valdymas. Ir aš nežinau, kaip tu supranti, nes tikrai, kur paklaustum, išgirstum ne vienodą atsakymą, kas yra asmeninių finansų valdymas. Mano, sakykime, draugų ratas, aš galiu su jais kalbėti apie visokiausius linksmus dalykus, liūdnesnius ir tokius, kur jie žino, kokia aš esu Jeva Mackevičinė, ta tikroji Jeva Mackevičinė, ne televizijos ekraną. Bet rimtom temom, sakykime, aš, kur man dėti savo santaupas, ar ne, ar kaip išmokti taupyti, ar kaip išmokti tikslingai taupyti, kad atsidėčiau didžiausią galimą sumą ateičiai ir ar verta atsidėti iš vis kažkokį pinigų sumą ateičiai, tai nei tu parašysi į kažkokį banką ir kažkino paklausi, nei aš ateisiu kažkokį įmonę ir susirasiu protingiausią tos įmonės darbuotojų ir galbūt jis man galės patart ir aišku jis mane galės patart ir kad be jokių ten kažkokių tikslių, žinai, užuomenų ir linkų
kur ten man investuoti ir panašiai, tai nu nėra to. Tai šitos, sakykime, laidos esmė yra gauti visą tą naudingą informaciją per tiesiog tokį pokalbį. Aš galiu pasakyti, kad reklama yra, nėra geriausias būdas gauti informaciją, kur investuoti. Ir aš dažnai socialiniuose tinkluose matau sponsorių šaltinius, kur pirkti kažkokias tai vertybinius popierius ar kriptovaliutas. Tai čia manau, kad reikia galvoti apie tai, kaip mes turime mąstyti aplink mus, apie mūsų supantį pasaulį, apie pinigų srautus, kuriuos mes gauname, kuriuos taupome, kokia yra ekonominė aplinkoje, kurioje mes veikiame. Ir ne gauti labai konkretų patarimą, kad štai dabar tu paimk tiek ir tiek eurų ir nusipirk arba ten butą, arba ten tokios įmonės akcijas. Aišku, labai noris gauti tokį patarimą, ne? Atsisėdu, ryte pabundu, išsiverdu kavos, gavau patarimą, priėmiau sprendimą, poryt jau esu turtingas. Labai norėčiau, kad tai būtų, bet labiau noras yra padėti žmonėm apsisaugoti nuo klaidingų sprendimų. Taip. Nes dalis sėkmingų asmeninių finansų valdymo yra neįsivelti į avantiūras ir nesivaikyti kažkokių revoliucijų, ten kažkokių būdų greitai praturtėti. Vienas iš prigimtinių bruožų, kuris velkasi šimtmečiais, tūkstantmečiais, yra noras greitai praturtėti. Mhm. Niekas nenori dirbti nuo ryto iki vakaro. Taip. Daug kas nenori. Taip, dauguma. Yra tokių, kurie to daug nenori. Yra tokių, kurie Taip. Nori. Labai daug kas šiais laikais nori, ypač jauni žmonės. Nusipirksiu aš dabar čia šitą shitcoiną kokį nors. Mhm. Ir žiūrėsiu. Ir toj pabrango 10%, poryt pabrango 50%. Ir tikinčių yra labai daug to. Bet mes turėsime turbūt atskirą podcastą tą temą apie konkrečius finansinius aktyvus, apie konkrečias investicijas, kaip atskirti grūdus nuo pelų, ar ne, ar šūdą nuo investicijos ir taip toliau. Tai yra viena iš asmeninių finansų valdymo temų, tai yra kaip sutaupyti ir kaip tą santaupą įsidarbinti. Kai matai, kad viskas pabrango dešimtadaliu per metus, tai kas ir daugiau, padažnėja klausimai, tai žiūrėk, čia turiu indėlį, turiu santaupų, ką padaryti, kad jos nenuvertėtų. Ne? Ir čia, žinai, lengvo atsakymo irgi nėra, bet galima padiskutuoti apie principus, kaip ilguoju laikotarpiu išvengti tokių situacijų, kuomet pinigai nuvertėja. Nes jeigu dabar pulsi kažką daryti, tikėtina, kad tas skubotas sprendimas tos pinigus kažkur padėti, gali pavirsti į nuostolius. Tai čia bus viena tokia iš temų. Kita tema, apie ką mes kalbėsime ateityje, yra kas? Nekilnojamas turtas. Ir ar tai gerai investuoti, nes visi sako, kad geriausia investicija yra nekilnojama turta. Taip, priklauso, aišku, nuo nekilnojamo turto. Galima rasti istorijų pavyzdžių, kai nekilnojamo turto kainos ilgą laiką krenta, nors šiaip jau bendra taisyklė tokia, ar ne, kad jos ilguoju laikotarpiu kaip ir visos kainos kyla, na tai ir pastatų, ir žemės kainos kylo, bet būna įvairių aplinkybių. Tai arba dar labai yra gera tema, kuri, manau, visiems žmonėms yra aktuali, kaip susitaupyti, kai mažai uždirbi. Ar yra kažkokios pamokos ar ką? Bet čia ateityje apie tai pakalbėsim. Tai galėsim pasiruošti turinį, jo galėsim mums visai daugumai lietuvaičių paruošti gairės, kai žmogus mažai uždirba ir nesimanoma susitaupyti. Tik reikia žinoti tuos žingsnius, žinai, ką kaip daryti. Jo, tai vieną būdą pasakiau, tai šeimos kortelė, ar ne? Bet šeimos aišku kortelė dabar jau įsigūglina, kas tai yra šeimos kortelė ir kurią gali užsisakyti ir ar nemokamai gauti galiu. Tai jo, nemokamai, kaip būtų keista. Bet vėlgi čia tas, aišku, sutaupimas vienas iš asmeninių finansų valdymo pavyzdžių, bet čia atsiranda toks kartais sudėtingas kompromisas, ar ne? Nes sutaupyti reiškia, kad tu turi paukoti kažkokius šiandieninius poreikius, ateities poreikius sąskaitą. Bet tai yra labai sveikas pratimas pabandyti gyventi asketiškai ir leisti savo mažiau nei gali leisti. Aš, pavyzdžiui, įvairiose srityse labai skirtingai valdau savo finansus ir vienaip aš su pinigais elgiuosi per atostogas, keliaudamas kažkur, visai kitaip tokiose kasdieninėse veiklose, kur man nereikia to parodomojo vartojimo. Ir apskritai yra toksai reiškinys, ekonomistai vadina angliškai conspicuous consumption, tai yra parodomasis vartojimas, kai tu perki daiktą ne dėl to, kad tau jo reikia,
Bet dėl to, kad pademonstruotum statusą, kad kažkokią žinutę aplinkiniam nusiųstum, tai labiau būdinga jauniems žmonėms, kai kuriuose gyvenimo stadijose, kiekvienas mes iš jų praeina. Bet čia yra gerai ar blogai, nes manau, kad į šitą klausimą ne ekonomistas turi atsakyti, o realiai jau aš manau, kad psichologas. Čia šiaip tikrai geras pastebėjimas. Ekonomistas gali pasakyti, kad yra toks reiškinys, kai pinigai yra išleidžiami ir kartais kai kurių daiktų paklausa priklauso nuo jų kainos, ta prasme, kad kuo didesnė kaina, tuo didesnė paklausa. Čia yra nebūdinga daugeliu prekių. Žmonės ieško pigių daiktų, ieško nuolaidų, bet kai kurioms prekiams, prabangos prekiams, jų pirkėjų atsiranda daugiau, jeigu jos pabrangsta. Nes kaina savaime siunčia signalą apie kokybę, apie išskirtinumą, apie ribotą prieinamumą, ne bet kas gali nusipirkti šį daiktą. Tai čia yra, aišku, tokia atskira prekių grupė ir vartotojų grupė, bet kalbant apie tai, ar tai yra blogai ar negerai, čia manau, kad nėra vieno atsakymo, nes žiūrint iš asmeninių finansų valdymo, turbūt sakytum labiau blogai, tu išleidai pinigus daiktui, kurio tau nereikia. Nu, kodėl nereikia? Tai, pavyzdžiui, dabar tu čia kalbėjai apie tai, nu, man iš karto mintysiai iškilo Chanel prekinės ženklas ir jų rankinukai, kur, pavyzdžiui, per metus, man atrodo, apie 10-20% pabrango. Ir realiai, tu nusipirkęs už tą mažesnę kainą, tu realiai suinvestavai, nes kai pabrango tas rankinukas, tai jau gali parduoti už tą brangesnę kainą. Bet kodėl tai nėra investicija? O kiek Chanel rankinukų pirkėjų paskui perparduoda tos rankinukus? Žinok, tikrai yra tokie net websitai, kur perpardavinė, ypatingai ten visokius vintažinius ir taip toliau. Na štai, dabar jau ir aš kažką išmokau, manau, kad mūsų žiūrovai irgi šį beitą sužinojo, bet... Šiaip jau manau, kad aš sakau, iš asmeninių finansų valdymo tai nėra būtinai gerai, jeigu tu išleidi pinigus, ypač jeigu tu išleidi pinigus, kurių neturi, daiktui, kurio tau nereikia, tam, kad padarytum įspūdį žmogui, kurio nemylė večia. Tai čia šitas, aš irgi šitam dalykui nepritariu. Jo, bet žiūrint iš kitos perspektyvos, kaip tu sakai, psichologas, ką pasakytų, jeigu tas daiktas, kurį tu nusipirkai, net jeigu tu jo neplanuoji parduoti brangiau, ar ne? Taip. Jeigu jis tau pagerina savijautą, tu jautiesi gerai. Tai kodėl tu neturi tada sumokėti už tą daiktą, ne? Taip. Aišku, jeigu tu pirkdamas tą daiktą puoliai į skolas, jeigu nebeturi pinigų maistui ar šildymui, tai jau čia nėra gerai nei psichologinė, nei finansinė prasme. Taip. Bet aš tikrai nesakau, kad kiekvienas žmogus turi gyventi asketiškai ir pirkti tik tai. Aš tau pasakysiu, aš šitus batus vakar nusipirkau už 13 eurų. Ne dėl to, kad aš... Nu, aš būdama socialinių tinklų influencerė, kaip sakant, iš karto klausiu, kur čia tokios nuolaidos. Čia ne nuolaidos, čia bazinė kaina, bet tu galėtum atspėti, kokiam prekybos tinkle aš pirkau maisto produktus ir pagalvojau, kad nu, mes rytoj filmuosime, aš neturiu per daug nenudrengtų batų, man gal reikia nusipirkti. Ne, aš neturiu laiko eiti, rinktis ten... Aš yra dalykų, kuriuo aš visiškai nesureikšminu. Taip. Šiaip jie tikrai patogus, atrodo... Šiaip viskas jiems labai gerai. Aš su jais atrodo kokybiškai, pakankamai nepasakytum, kad 13 eurų. Aš su jais turbūt maratono pilno nenubėgčiau, man atsidaužytų padai per smarkiai, bet aš neplanuoju nubėgti su jais, ar ne? Tam, kad aš su jais atsisėščiau ir pabendraučiau ir pasivaikščiau po šį nuostabų muziejų, jie yra puikiai tinkami. Kadangi jau pradėjome kalbėti apie batus, tai apie batus ir tęskime, tai aš manau, Lietuvai dabar yra dišventė, nes į Lietuvos rinką atėjo viena iš didžiausių Skandinavijos mados elektroninė parduotuvė boost.com, kurioje galite rasti viską realiai apie ką galvojate ar ko gali prireikti jūsų kasdieniniam gyvenimui. Vyrams, moterims, vaikams. Apranga, aksesuarai, namų apyvokos daiktai ir iš tikrųjų atkreipkite dėmesį, kad yra labai, labai geri prekių ženklai. Augintiniams kokių yra dalykėlių, tai apsilankykite, pažiūrėkite ir būtent dabar vyksta dideli išpardavimai. Kalbant apie vaikus, tai manau, kad irgi ta tema, kur mes čia galėsime kažką padiskutuoti ir pasidalinti patirtimi, ar ne, vaikų ugdymas ir ypač vaikų finansinis raštingumas. Tai yra, kuriam amžiuje pradėti kalbėti su vaikais apie pinigus? Kiek metų tavo vaikams yra? Mano sūnui yra 7,5, o dukrai yra 3,5, jau beveik 4. Ir vat kaip tik ir norėjau pasakyti, kad, pavyzdžiui, yra finansinis raštingumas. Nu, tau kaip žmogui jis yra privalomas, bet mokyklose to nemoko.
kas moki, tėvai tada gaunasi, tėvai turi mokyti tai. O iš kur tėvai gaus tas žinias? Iš kur tėvai gaus tas žinias? Tėvai šiaip jau irgi turi didelės spragas ir, ką rodo, pavyzdžiui, ir Lietuvos banko tyrimai, yra tarptautiniai tyrimai daryti įvairiose Europos Sąjungos šalyse, rodo, kad lietuvių finansinis raštingumas yra vienas iš žemiausių. Tai yra supratimas visų tų trijų žingsnių, kaip gauti pajamas, kaip išleisti, kaip taupyti ir kaip išleisti pinigus, kaip juos įdarbinti, yra labai ribotas. Tai, aišku, tai yra susijęs su tuo, kad nei mes mokykloje, nei mūsų tėvai mokykloje ir dabar net ir mūsų vaikai daugelį atvejų mokyklose nesimoko to. Nu, nėra tokios atskiros pamokos. Nėra net atskiros privalomos ekonomikos pamokos, kurios dalis irgi yra asmeninių finansų valdymas. Tai... Bet ar tu nemanai, kad tai ir yra problema, kad Lietuvoje pa žmonės yra labai mažas finansinis raštingumas dėl to, kad nėra terpės, kur tai mokytų. Realiai, tu visą šitą informaciją gali gauti universitete per ekonomikos kažkokias paskaitas, ar ne? Ir, pavyzdžiui, atrodo, man asmeniškai atrodo, kad tuo turėtų užsiimti mūsų didieji portalai, bet atsidarai tos didžiuosius portalus ir tenais yra informacija, kaip moteriai geriau patenkinti vyrą, visokiausiais būdais, išoriniais, neišoriniais, kaip moteriai priimti vyro neištikimybę, bet tokios paprastos informacijos, kodėl jie nepateikė tokios informacijos savo portaluose apie finansinį raštingumą, nes čia yra svarbiau, nei kaip moterį patenkinti vyrą. Ir turbūt tu teisi tuo, kad universitetas yra jau per vėlų mokytis finansinio raštingumo, nes klaidos padaromos dar iki tol. Taip. Ir tie įgūdžiai turi atsirasti labai anksti. Aš manau, kad mūsų vidurinėse mokyklose, aišku, tos mokymo programos yra atsilikusios, ateina iš per senų laikų. Ir aš dažnai stebiuosi, kodėl, pavyzdžiui, chemijos pamokos yra privalomos ir yra daug metų privalomos, o ekonomikos ir finansų ne. Nors kasdieniam gyvenime daug dažniau prireikia žinoti, kaip suskaičiuoti palūkanų normas, taip. Kaip suskaičiuoti tikėtiną gražą, riziką, kaip įvertinti, negu sužinoti, kokia yra cukraus cheminė formulė. Ar ne? Taip. Tai šitai yra didelės pragarsio tik viena iš daugumos mūsų švietimo yra spragų, tai galėsim kažką ir pakalbėti. Aišku, dar labai man įdomu, kiek iš mūsų žiūrovų turi vaikų, ir kiek tai jiems bus aktualu, bet žinokit, jeigu dabar neturit vaikų, tai po kelių metų turėsit, tai galėsit tikrai atsisukti mūsų laidą, podcastą ir paklausyti, ką Nerijus siūlo daryti. Žmogaus prigimtis yra vėlgi tokia, kad žmonės turi vaikų dažniausiai, jau toks dažniausiai taip yra, įprotis kurti šeimas ir turėti vaikų. Šiaip vienas iš mano toks šalutinių hobių kaip ekonomisto, aš... studijuoju tokią discipliną, vadinamą elgsenos ekonomiką, behavioral economics ar behavioral finance, tai yra kaip žmogaus neracionalumas ir įvairūs kognityviniai šališkumai, tai yra nukrypimai nuo racionalių sprendimų priimimų, kaip jie nepadeda jam priimti finansinių sprendimų. Ir čia irgi, ką reikia labai žinoti daugelį žmonių, kad klasikiniai ekonomikos modeliai, ekonomikos mokslas, pastatytas ant fizikos pamatų, kur daroma prielaida, kad žmogus yra racionali būtybė. Suskaičiuoja kaip robotas, kokie čia galime ateities scenarijai, tikimybės įvertina ir priima sprendimus, kur maksimizuoja savo naudą arba minimizuoja patirtiną žalą. Nieko panašaus. Žmogus nėra nei robotas, nei šlapęs robotas. Jis yra labai neracionali būtybė ir net ekonomistai, ir net profesionalūs investuotojai, kurie priima sprendimus finansų rinkose, yra nuolat tasomi įvairiausių emocijų, godumas, baimė ir jų sprendimus tai labai iškraipo. Tai aš jau net nekalbu apie kasdieninį žmogų, kuris ten nestudijavo ekonomikos, finansų, jam sunku dažnai suprasti, kuris priima sprendimą remdamasis ne racionaliais argumentais, o kažkokiais tai nuokrypiais ar ten istorijomis ar suklaidinta informacija, kurios labai daug. Aš galvodamas apie vaikų ugdymą, tai visą laiką galvoju apie tai, kaip yra sunku šiais laikais, bet greta finansinio raštingumo turi atsirasti apskritai ugdymas, kaip atsirinkti informaciją. Visiškai. Nes tavo paminėta informacija naujienų portaluose ten yra ir tos, turbūt nesu ten daug skaitęs tokių straipsnių, bet... Neskaitai 15 minučių ir Delfi. Aš vartau portalus, bet ant tų konkrečių straipsnių, kurios tu minėjai, gal nedažnai klikiu. Tu žinok, aš paspaudžiu vien tam, kad pasiskaityti, kaip
Kaip žurnalistas gali tokį straipsnį parašyti ir išleisti? Aš žinok, vien tam pasiskaitau. Šiaip man neįdomu, kaip ten patenkinti vyra. Aš jau žinau, man jau gana tos informacijos, aš jau jos esu labai daug prisiskaičius. Tai mane stebina, žinai, dar galiu pasakyti, sausio pirmą dieną atsiverčiu vieną iš mūsų didžiausio portalų ir vat būtent su tokia antrašte yra straipsnis. Tiesiog pradėti taip naujus metus. Priminsime jums žinias, mėly skaitytojai šio portalo, kad nepamirštumėte šitos labai labai svarbios informacijos, kaip moteriai vat reikia. Tai, nu, aš tai buvau šokę bet, ir negalėjau patikėti, kad sausio pirmą, čia yra tikrai svarbiausia informacija, kuri turi išeiti į viešumą, rimtai. Aš jau šiaip jau retai būnu šokiruotas šiais laikais ir esu daug ko matęs. Ir aš manau, kad, žinai, šiaip pripažinkime tai, kad naujienų portalai, žiniasklaida rašo apie tai, kur yra paklausa. Žinai. Tai aš jeigu nebūtų skaitytojų, tai apie tai nerašytų, ar ne? Tai, aišku, turbūt yra tam tikra atsakomybė pasiūlyti alternatyvios informacijos, tos, kuri ugdytų, praplėstų akiratį, pakeltų pasaulėžiūrą vertybės. Aišku, tą labai sunku padaryti, bet aš ką norėjau pasakyti, informacijos šaltinių, tie patys naujienų portalai, žinai, jeigu tu atsidarai naujienas ryte, yra vienokios naujienos per pietus, jų srautas yra milžiniškas. Taip. Ir tarp jų atsirinkti, žinai, iš dešimties naujienų, devynios yra ne tau neįdomios, nesvarbios, gal daugeliu neįdomios, nesvarbios. Viena yra svarbi, kaip jos nepraleisti, ar ne? Socialiniuose tinkluose, kai kurie renkasi informaciją, rekomendacijas, kaip atsirinkti tuos šaltinius, kaip patikrinti pirminius šaltinius. Tai aš, mano vaikai kartais pasižiūri YouTube'o kažkokių filmukų. Taip. Ir manęs klausia, čia tai būna, ten kokiu nors pamato fokusą, ten sumontuotas, ten montažas. Bet turi pradėti aiškinti, kad tai, ką tu matai YouTube, gali būti bet kas, bet tai nebūtinai bus su realybė bendro. Tai, ir aš manau, kad jau irgi tu su savo vyresnių sunum susiduri su tokiam situacijom, kur turi pradėti aiškinti turbūt ir kuri informacija yra bevertė, kaip ją atsirinkti, gal net ir su sukčiais jau pradeda susidurti vaikai. Taip, mes buvom jau susidūrę iš tikrųjų su sukčiais ir man buvo neįtikėtina. Bet va tas, kad tu turi atsirinkti informaciją ir suprasti, kad tai, ką televizija rodo, ar ten tas pas YouTube'as, ne viskas yra tiesa. Tai čia, kai išėjo Squid Game'as, mes gavome iš savo mokyklos laišką, kad jūs savo vaikams turite paaiškinti, kad tai yra filmas, kad gyvenime, nu, tai tas, čia visas šitas dalykas nevyksta, kad jūs negalite to atkartoti, kad jūs, žodžiu, tai čia buvo tokia mums gal viena iš pirmųjų pamokėlių, kur gavome iš mokyklos laišką, kad mes turime savo vaikams paaiškinti, kad tai, ką mūsų vaikai mato filmuose, ar tie patys YouTube visi filmukai, laidelis, ką ten vaikai dažnai turi prieigas ir dažnai žiūri, kad visa tai yra montažas, kad tai mes savo vaikui tiesiog ir vedėmės įrodėm, kad motėjau, kad bet kokia laida yra sumontuojama, kad ką tu nori gali pridėti, ką tu nori gali išimti, viską gali realiai sumontuoti visiškai ir kad tas Squid Game'as tai yra tiesiog motėjau, kai sakom, visa tai yra nufilmuota mažame kambarėlyje ir padaryta su spec efektais. Tai gerai, kai mokykloje yra profesionalūs edukologai, kurie pastebi naujas tendencijas, kurios gali turėti neigiamų pasekmių vaikams. Vaiko smegenys, net iki mokykliniam amžiui, dar iki mokyklos, yra kaip kempinė. Ten viską sugeria, viską išgirsta, visur interpretuoja, visur mokosi. Tai didžiulė atsakomybė, aišku, yra ir tėvams, kokią jie informaciją pateikia vaikams namuose, bet mokyklose irgi norisi matyti, na, tokius mokytojus, tokius edukologus, kurie laiku ir patars tėvams, kad štai žiūrėkite, yra tokia tų naujų visokių socialinių tendencijų, socialinių reiškinių ir socialiniuose tinkluose ir Netflix'ose ir YouTube'ose bus labai daug. Ir kai kuriuose vietose mes kažkuriuo metu būsime per seni, kad suprastumėm, kas vyksta. Tai dėl to aš noriu pasakyti, kad pasaulis yra kiekvieną dieną vis sudėtingesnis ir ne tik finansinio raštingumo prasme, tų įgūdžių reikia vis naujų, nes pavyzdžiui, vat pavyzdys, neigiamas palūkanų normos. Kai aš mokiausi universitete ir net kai tu mokiais universitete, nebuvo nei vieno vadovėlio, kuris aprašytų, kad palūkanų normos gali būti neigiamos. Tai yra, kad valstybė
skolinasi kažkur finansų rinkose iš investuotojų ir ne valstybė sumoka palūkanų normas tam, o tas investuotojas duoga pinigus ir jam primoka dar valstybei arba sutinka, kad valstybė gražins mažiau negu pasiskolino. Tai tais laikais buvo, kai mes mokėmės visiškai nežinomas reiškinys, ekonomistai nebuvo aprašę, aptarę, bankai nebuvo numatę savo sutartyse, kas atsitinka, kai bazinės palūkanų normos pasidaro neigiamos. Tai čia vienas pavyzdys, žinai, mes prieš porą metų matėm kitą reiškinį, naftos kaina buvo neigiama, kai prasidėjo pandemija. Trumpą laikotarpį buvo naftos kaina neigiama. Kas nors man būtų pasakę prieš 5 metus, tai aš būčiau siūlęs čia pasigydyti, žinai, nu taip nebūna. Bet būna, žinai, kai staiga nusileidžia visi lėktuvai, visi sėdi namie, nevažiuoja su automobiliais, naftos niekam nereikia, bet naftos gavybos negali sustabdyti taip staiga, tai nėra ten koks kranas, kur užsukai ir viskas, o nėra kur jos laikyti, irgi nesupilsi į baseinus ributelius kažkokius. Ir tada prasideda tos naftos stumdymas už nulinę kainą, ar netgi ten buvo kai kurie sandriai už neigiamą kainą. Tai va čia pavyzdžiai, žinai, dar vienas pavyzdys yra kriptovaliutos, kur irgi, žinai, atsirado gan naujas reiškinys. Daugeliu tai atrodo kaip potencialaus praturtėjimo, turto šaltinis, ateitis, decentralizacija, finansų. Bet tai... Apie tai mes irgi turbūt turėsime atskirą patestą. Jo, čia man bet... tas rytis, kur aš visiškai nesigaudau. Bet čia yra turbūt tas rytis, kur daug kas bus daug daugiau, kurie prapils savo santaupas ir nieko iš to neišloš ir nepraturties. Bet kai tu gyveni tokiam keistam, net pažintam pasaulyje, tai žmonės, bet vėl tas pasireiškia jų neracionalumas, bandymas šokti į traukinį, ne? Tu matai čia kažkoks... Ypač jauniem žmonėm, ar ne, klasiokas nusipirko kažkokį ten Squidcoiną ir jisai pabrango nuo 10 centų iki 500 dolerių. Buvo konkretus keisas praėjusiais metais. Tai tu žinai, wow, pažiūrėk, kiek ten 5000 kartų tavo pabrango investicija per vieną dieną. Ir tada atsiranda jaunų žmonių, kurie irgi sako, reikia pirkti, šokam, bėgam, bet tas... Pabrangimas truko vieną dieną, kitą dieną kaina nukrito iki nulio, ten buvo sukčiavimo atvejais. Ir tokių sukčiavimų yra kasdien, burbulų tokių finansinių, tai yra kasdieniniai reiškiniai, kurie nuolat pasikartoja. Ir juos mes turim, aišku, ugdyti savo vaikus, bet ir patys turim nuolat savo priminti. Nes pagundos yra didžiulės ir tų pagundų nuolat bus daugiau. Jo, jau tik daug reikia. Tai būtent šitą mūsų su Nerijum laidą jūs galite matyti Lietuvoje ir jinai yra prieinama Lietuvai, bet yra daugybė labai gero turinio, daug gerų filmų, daug gerų laidų, daug gerų podcastų, kurie dėja, bet yra neprieinami Lietuvos rinkai. Ir būtent tam yra Surfshark, kur VPN pagalba jūs galite pasikeisti savo IP adresą ir niekas nežino, iš kur jūs esate. Taip, Nerijau. Taip, žinau, kad galima tą padaryti ir sėdint Lietuvoje gali apsimest, kad esi kažkur kitur. Taip, Surfshark, ką dar daro labai gerai, tai apsaugo jūsų duomenis. Tai jeigu kažkas kažkokiu būdu bandys įsilaužti į jūsų kompiuterį, tai didelė tikimybė, kad jūsų duomenys bus apsaugoti. Ir dar viena nuoširdi rekomendacija, kad jeigu perkate lėktuvo bilietus, pasikeiskite savo IP adresą ir pasitikrinti, kiek kainuotų tie patys lėktuvo bilietai, tiesiog perkant iš kitos šalies. Su kodu JAVAXNERIUS 83% nuolaida ir 3 mėnesiai nemokamai. Mes čia aptariam įvairius asmeninių finansų kampus per ugdymo prizmę, per mokyklas, universitetus, sukčiavimą, bet tu man taip ir nesakai, kaip tu supranti asmeninių finansų valdymą. Tai yra mano šeimos pajamos, išlaidos, kiek ir kaip mes išleidžiam pinigus, skolos ir kas dar. Ir kas lieka santaupos. Ir santaupos, taip. Taip, šiaip tai turbūt tikrai tokia galima likti užrašyti pajamos plus pasiskolinti pinigai, taip. Lygu išlaidos plus sutaupyti pinigai. Taip. Gali nesiskolinti, tai tada yra tavo pajamas, kuris tu nukreipi į dvi kryptis. Tai yra išlaidos šiandien ir santaupos, tai yra išlaidos, kurios bus ateityje. Kol tai yra santaupos, jas kažkaip galima įdarbinti, galima neįdarbinti, palikti saugiausiai formui. Tai iš esmės tai ir yra asmeniniai finansai, apie juos ir sukasi visi klausimai. Kiekviename žingsnyje ten atsiranda daugybė niuansų. Tiek kalbant apie pajamas,
iš kur jas gauti. Ir čia, nežinau, turbūt sunkiausia bus dalinti tuos patarimus. Kiekvienas mes esame savo amato specialistai, ar ne? Žaltkalvis žino, kaip gauti pajamas, elektrikas žino, santechnikas irgi žino, ar ne, ekonomistas, žurnalistas, gydytojas. Aišku, kalbant apie vaikų ugdymą, tai čia turbūt viena iš svarbiausių temų – paaiškinti vaikam, nes vaikai mato tik tai vieną šitos lygties elementą – kaip išleisti pinigus. Taip, dėja, bet taip. Jiems ten visi kiti, tai žinai, tai, žinai, ten kortelė, imk, brauk, kišk, ką nori daryk, ten yra pinigų, žinai, tai aš apskritai su savo dukra ten, kai pradedu kalbėti, sako, taigi, sako, kiek banke yra pinigų, nu, sakau, daug, žinai, nu, kiek, žinai, nu, sakau, milijardai, žinai, tai, tai sako, tugi dirbi banke, žinai. Tai reiškia, tu tiek turi tai... pinigų, tėti. Bet ir norėjau tavęs klausti, ar tavo dukra negalvoja taip, kad jeigu tu dirbi banke, tai visi banke esantys pinigai priklauso tau. Negalvoja? Mano dukra galvoja, kad aš turiu daug pinigų, nors aš jai sakau, kad neturiu ir jinai reikalauja, kad aš išleisčiau daug pinigų. Tai... Visi vaikai vienodi iš tokio. Bet žinau, čia mes turbūt apie tai daug šiandien neturėsim laiko pakalbėti, paliksim tai kitai savaitai, bet čia labai svarbi tema. Aš manau, kad labai ankstyvame amžiuje galima pradėti kalbėti su vaikais, iš kur atsiranda pinigai. Taip. Kad tai nėra tiesiog iš kortelės, ar ne? Nu, taip, jie mato, kad iš kortelės, bet kaip jie ten atsiduria, ar ne? Ką reikia padaryti, ką turi mokytis. Aš, pavyzdžiui, savo vaikam aiškinu, kad jeigu tu nenori eiti į mokyklą, tai tu nieko neišmoksi, tu negalėsi ten mokytis universitete, neįgysi amato, ir tada tau bus kaip tam, kur čia prie mūsų namo sėdi ir kasdieną prašo pinigų. Nori, sakau, tai yra džiaugsminga. Tai turi rasti tų būdų paaiškinti, kartais jie yra sudėtingi ir aš daug diskutuoju su savo vaikais, va, tie benamiai, kurie ten sėdi Gedimino prospekte, ar jiems duot pinigų, ar ne, kuriems duot, ar ne, kodėl mes gatvės muzikantui duodam, o va tam neduodam, vėl neduodam, kad paskui mes jį susitinkam, va, toj parduotuvėj prie kasos, jisai ten nekvepia, perka ne maistą ir tai nėra būdas jam padėti, tai šitai sudėtingais klausimais galima kalbėti jau su 5-mečiu. Taip. Jiems sunku kartais supras, bet jie jau pradeda patys apie tai galvoti. Aišku, kartais būna tokių nepatogių situacijų, kai eini gatvės, sako, šitam nereikia duoti, taip gana garsiai, jie nemoka šnapždėtis dar. Tai... jie labai nuoširdus. Taip, labai nuoširdus, būna... bet vaikai, vaikus galima daug ko išmokyti, bet ir vaikai gali daug ko išmokyti. Labai. Man apskritai nežinau, kaip tau, bet šitie du pandemijos metai buvo gana didelių pokyčių metai ir aš manau, kad žiūrint tai, kaip Lietuvoje gyventojų keitėsi indėliai, vartojimas, įpročiai, aš matau čia daugybę įvairių pokyčių. Ir kai kurie tie pokyčiai turbūt bus negrįžtami, nekalbant apie tai, kad pavyzdžiui, nu, pradėjo daug kas dirbti iš namų. Taip. Kai kam tai yra kančia, kai kas tai visą gyvenimą apie tai svajoja. Ir daugybė įmonių dabar jau priima sprendimus, persirašo darbo sutartis, darbo ten visokios taisyklės, kur priima kaip naują realybę, kad tai bus hibridinis bent jau kažkoks darbo metodas, kai nebūtinai tu turi eiti, kaip mūsų ten tėvai įpratę, 8 rytą į darbą, 5 rytą iš darbo. Ne? Ten, kur darbo vieta, tavo stalas, vazonas, nuotrauka. Šitie dalykai keičias, daug kur nebelieka. Aišku, yra, jeigu tu dirbi... šaltkalvių, nu, ar ten santechnikas. Yra tokių specialybių, kur tu negali dirbti per nuotolį, taip? Jo, santechnikas per nuotolį nedaug ką. Gali gal patarti, ar ne, kaip tu ten pats atkimši savo tą tualetą ar pakeisi kažkokį vamzdį, bet daugelį atvejų jam pačiam reikės fiziškai pažiūrėti. Tai yra tokių amatų, kurie liks fiziniai darbai su kontaktais, bet daugybė keičiasi. Man įdomu, bet tavo gyvenime, ar tu pastebėjai, kas per pastaruosius dviejus metus pasikeitė ir galbūt čia kažkas tampa, kažkas gerąją prasme, vat pavyzdį rastum ir blogąją prasme, kas pasikeitė per pandemiją? Vienas iš didžiausių mano pasikeitimų yra tas, iš tikrųjų, kad niekad neįsivaizdavau, kad teks mokyti vaiką namuose, tai vat tas pats nuotolinis mokymasis,
Ir kad tu neturėdama kažkokių sugebėjimų ar profesinių sugebėjimų, tu realiai namuose tiesiog vieną dieną atskėlėjai ir realiai turi tapti mokytoja, nes ypatingai dar kol visas tas nuotolinis mokymas įvažiavo, aš manau, jis buvo labai silpnas, aš nežinau, čia nuo mokyklų, manau, irgi dar priklauso, bet tiesiog gal niekas nebuvo pasiruošęs tam nuotoliniam mokymui, nors visi teigia, kad mes esam pasiruošę, tai niekas, žinokit, nevelnio nebuvo pasiruošę. Ir pirmieji mėnesiai tai buvo kažkokia tragikomedija kiekvieną rytą, kur pradėkim nuo to, kad tau reikia prisijungti į tą nuotolinį mokymą ir ten reikalingi, nežinau, 10 nuorodų, kad tu prisijungtum į tą vieną pamoką ir kad tu supranti, kad jau pusė pamokos praėjo, tėvai vis dar yra neprisijungę. Tai vien šita man adaptacija, tai buvo, aš tai vadinu, tai tragikomedija, kur buvo tas vaiko išėjimas į nuotolinį mokymą, ir aš nežinau, kaip kiti vaikai, mano vaikas buvo pradinukas, buvo nulinukas, tai aš manau, kad labai kažkokio, labai stipriai nenukentėjo mokslo srity, bet ypatingai tie, kurie yra vyresni, ar ten 11-okai, 12-okai, tai aš manau, kad žiaučiu. Aš manau, kad nukentėjo visi. Ir tu visiškai teisi, ten atsirado informacinių raštingumo klausimai, nes ir mokytojams, ir vaikams, ir tėvams reikėjo Taip. Pradėti naudotis programinį įrangą, kurią jos Būtent, nebuvo naudoję. Būtent, ir dar vyresni mokytojai turėjo, tu turėjai tiesiog visą savo mokyklą persikelti vat, į namus ir turėjai išmokti, nors ir nemokyti dirbti su kompiuteriu. Tai jo, bet suprant, ten... Programinį įrangą, kurios niekad nesibandęs, bet ir mokymo procesas yra visiškai naujas. Ir aš nemanau, kad pradinukai turinio prasme jie nenukentėjo. Ten dailyraštį 2+2 gali pamokyti namie, tėvai tą gali padaryti, bet jie nukentėjo socialinę prasme, nes viena iš pagrindinių funkcijų ir mokyklų ir vaikų darželių jie ugdo socialinius įgūdžius, bendrauti vienas su kitu. Nei ten per tuos Teamsus, per Zoomus, per visus kitus, jie nieko ten nepabendrauja. Aš galiu pasakyti, žinai, iš asmeninės patirties, mano dar gerai, kad dukra nebuvo pradėjusi pirmos klasės, tai tu, ten tų socialinių įgūdžių mažiau gal prarado, nes darželiai nebuvo uždaryti, galėjo kurį laiką lankytis. Bet aš pats, kadangi vis dar dėstau kažkiek universitete, tai man buvo nauja patirtis visą kursą pravesti nuotoliniu būdu. Ir kaip? Kokie tavo atsiliepimai? Žinai, aš nežinau, kokie studentų atsiliepimai, bet man tai toks, aš neįpratęs atsistoti prie lentos, ten rodyti skaidrės ir monologą varyti 3 valandas. Tai aš provokuoju studentus, aš jų klausiu, aš jiems parodau kažkokį faktą, klausiu, kaip jie interpretuotų jo priežastis, kaip jie prognozuotų būsimas ten kažkokias ekonominės tendencijas. Tai turi būti diskusija, nes mokymosi procesas truputėlį turi ir sudominti, bet ir turi priversti dvipusį ryšį, abipusį, ne tik ten sėdėti ir klausyti. Taip. Nu, bet tai ką jie ten prie to kompiuterio atsisėdė, žinai, išsijungia visi kameras, vienas kažkoks Erasmus studentas įsijungęs kamerą, krapšto nosį ir žiūriu aš ten, žinai, į jį 3 valandas, šneku, užsidaręs. O negali turėti tokio noro prašymo ar netgi reikalavimo, kad visi dabar, kurie įsijungiate į mano paskaitą, privalote įsijungti kamerą, nes aš nenoriu kalbėti su juodu, juodu nuotrauką. Aš kadangi taip per tą paskaitą žiūriu į savo skaidres, tai taip stengiuosi ten tų veidelių per daug nežiūrėti, nes nežinau, ar man jie padėtų. Nežinau, kodėl, bet labai daug optimizmo tavo žodžiuose nebuvo dabar, kaip paskai. Žinok, eiktų, nuotoliniu būdu galima mokytis, jeigu žmogus yra labai motivuotas. Ir yra daugybė platformų, yra tie mūksai visokie, kur gali žiūrėti Harvardo paskaitas įrašytas. Ir jeigu tu esi labai motivuotas kažką išmoktų, tikrai išmoksi. Bet didelė dalis mokymosi yra vis tiek ne tiesiog knygos perskaitimas, ne tiesiog faktų priėmimas, bet ir truputėlį pamąstymas ir diskutavimas ir bandymas rasti kažkokius loginius ryšius. Aš labai skatinu savo studentus ir nesutikti su manim. Ten nebuvo, ten buvo, žinai, vienpusis ryšys ir manau, kad mokymosi rezultatų prasme tai tikrai nukentėjo ir moksleiviai. Aš dėstau dėl malonumo, tai man malonumas buvo apskritas 0 tą semestrą dėstyti nuotoliniu būdu, tai aš tikiuosi, kad prie to nuostabu turėti hobį būti dėstytoju.
Nu, kažkokiu tai. Šumuolės. O žinai, dar vat, grįžtant prie šito, tai taip, reikalinga motivacija, kad tu galėtum mokytis per nuotolį, bet ir, sakykime, labai jaučiasi pačių mokyklų pasiruošimas, vat, kai tada tik tai prasidėjo visa pandemija ir jiems reikėjo nori, nenori išeiti į nuotolinį, kur, nu, nieks nebuvo pasiruošę, tikrai su viso pagarba mūsų mokyklai, nu, buvo... Labai blogai. Ir dabar, kai dabar, pavyzdžiui, vat, praeitą savaitę mano sūnus turėjo išeiti nuotolinį mokymą dėl savizoliacijos ir taip toliau, ta prasme, visos sąlygos dabar yra sudėtos, kad tu gali mokytis iš tikrųjų. Tai pirma, ir vaikas jau supranta, kaip gaudytis ir kur čia ką reikia įsijungti ir nereikia 100% mano įsitraukimo visą šitą dalyką. Mokytojai labai šauniai gaudosi, viską supranta, kad tu gali, ir realiai dabar mokytojai ir klasiai dėsto ir kartu dar Taip. Vaikams, kurie išėję yra į nuotolinį. Tai dabar, jau po 2 metų, jau dabar yra labai gerai, tikrai. Turiu turbūt sutikti iš to vietoj, kad ta transformacija vyksta į gerą pusę. Ir kai yra vėlgi kaip ir hibridinis darbas, kažkiek nuotolinio, kažkiek tai gyvo, taip ir mokymasis. Ten gali įpinti vieną kitą paskaitą veiklą į nuotolinį formatą, bet viskas, kai yra kaip ir visur kitur gyvenime, žinai, kraštutinumai, kur nėra balanso, ten yra blogai. Taip. Turi būti balansas. Tai ir mokymo procese, jeigu tu ten savaitę, 2 savaitės nuotoliniu būdu, bet paskui grįžtam prie gyvo kontakto, šitas metodas jau yra išbandytas beje aukštajame moksle įvairiausios vadovų studijos magistrantūros, kur nu, būna intensyvius kursai 2-3 savaitės, kur susitinka studentai, verslininkai, apie kalbant ypač executive programas, jie aktyviai bendrauja, kartu sprendžia kažkokias problemas, diskutuoja, po to grįžta namo, skaito, rašo, mokosi individualiai. Tai vat abi mokymosi formos duoda kažkokios naudos. Kai tik tai pasirenki tik tai vieną iš jų, aišku, kad visas bendras mokymosi procesas nukenčia. Tai čia yra vienas svarbus pokytis. Mes dar išbandėm ir darželis, kuris yra per nuotolį. Tai galiu pasakyti, kad antroji pamokoje, pirma pamoka ten, sakykime, pirma diena tam nuotoliniam darželį toks buvo, kaip ir nesuprasi, čia gerai ar blogai. O antrą dieną tiesiog po 5 minučių prasidėjus pamokai ateinu ir mano vat 2,5 metų dukra buvo darželė ir jinai užtinkuo čia lakuojantis nagus, sakau, ką tu darai, sakau, tau vyksta dabar ryto ratas, sako, aš labai norėjau nusilakuoti nagus, okei, okay, galvoju, tai tiesiog aš manau dar žinai ir nuo vaikų amžiaus labai priklauso. Tikrai vaikai visi skirtingai, mano dukra sako, aš čia dėl 20 minučių prisijungimo per kompiuterį nesišukuosiu šiandien, kažką tokio pasakė, tai bet aišku, jie užauga visai kitokio informacinių technologijų aplinkoje ir aš tai sakau, fain, aš tai irgi nesišukuoju, žinai, tai šiaip, vat, žinai, mano gyvenime pokytis koks įvyko, kai prasidėjo pandemija prieš 2 metus, aš nusipirkau skutimosi mašinėlė ir pažiūrėk, kaip fantastiškai, gal tau Tiesi ne... iki šiol? Taip, ir iki šiol nebuvau kirpyklo, žinai. Nes, žinai, nueiti į kirpyklą reikia užsirašyti, aš toks esu žmogus, kur nekenčiu ten tokių būtinių visų reikalų, kai prasideda perdega lemputė, reikia važiuot, nupirkt, pakeist. Nu, toks... Tai ką tu darai, kai perdega lemputė? Nu, tai darau, bet supranti, man tai yra vargas. Ar reikia taip pat užsirašyti į kirpyklą, rest laiką, ten aš turiu visus kitus savo planus perstumdyti. Tai o kaip fantastiškai pats, kai, aš nežinau, tau gal sunku tą būtų padaryti? Aš žinok, esu antiek, kaip čia, aš šiaip labai esu, ne tai kad pigi, bet aš žiauriai mažai išleidžiu pinigų ant savęs. Aš visus savo pinigus, ką turiu, ką uždirbu, skiriu vaikams, jų būreliams ir jų savišvietai. Tai beprotiškai, manau didžiumą dalį savo... sutaupytų pinigų išleidžio ant vaikų knygelių ir visokių apsų, kurie yra mokomieji. Aš kerpuosi vieną kartą į metus, nedažau plaukų vien tam, kad nereikėtų man dažnai vaikščioti į kirpyklą. Tai žinok tas, kad, pavyzdžiui, vat buvo pandemija ir čia negalėjau pakliūti pas savo kirpėje, tai aš net nepastebėjau savo tokio. Vieną kartą į metus nusikerpu, tai vat tuos metus nekerpau tiesiog plaukų. Tai. Bet mano vyras taip namuose turėjo mašinėlę ir tragiškai jis nusiskuto plaukus. Tai tikrai buvo labai nekaip vaizdas. Nežinau, ar čia galėtų būti mano vienas iš karjeros pokyčių, aš jam galėčiau duoti rekomendacijų, bet aišku, čia... Galėčiau išleisti gairės, kaip apsiskusti domuoti. Daugelis čia žiūrovų sakys, nu čia tau, tai aišku, ką čia, žinai, taip, man lengva, aš nebeturiu jau to rūpesčio šukuosinos, daug alternatyvų šukuosinoms neturiu, bet
tas tik tai palengvina gyvenimą. Aišku, į kirpyklą smagu nueiti, žinai, tai yra, kam patinka ten socializuoti su savo kirpėja, tavim ten rūpinas, glosto galvą, plauna, čia toks, žinai, kaip ir masažas, žinai, nu, ten žmonės eina maloniai praleisti laiką, nebūtinai dėl terapinių priežasčių. Tai, tai gal reikės sugrįžti į kirpyklą pasižiūrėti. Tai. Tai manau, čia tik tai paprastas pastebėjimas, kad ar masažas, ar ta pati kirpykla, plaukų dažymas pabrango, man atrodo, net ne 10%. Aišku, dar ir nuo miesto priklauso, bet kad Vilniui pabrango, tai manau, kad ne 10%, o dar daugiau. Ir aš bijau, kad vieną dieną mano kirpėjo sakys, kadangi Mackevičius netutin vieną kartą į metus, tai vat tris kartus dabar jau brangiau susimokėk. Tai kaip tu manai, yra to pabrangimo kažkur riba, ar dar viskas tik tai brangs, brangs, brangs ir kod... Nežinau, ar čia man reikia klausti ir kodėl brangsta. Aišku, kad čia turbūt vienas iš įdomiausių klausimų dabar, nes ne tik Lietuvoj, bet visame pasaulyje mes matome tokį reiškinį, kad kainų augimas yra sparčiausias per kelis dešimtmečius. Taip, ir viskas brangsta. Nuo iki. Jeigu mes dar ten rudenį praėjusiu metu kalbėjom, kad jo, čia elektra, dujos, bet dabar yra labai plataus masto pabrangimas ir, aišku, ypač įvairios profesinės paslaugos. Ir čia pavyzdžių, žinai, vat, su masažais mes girdėjom, žinai, toksai pavyzdys, sako, kad mano kolegė sako, masažai taip pabrango 20%, žinai. Ir yra kita problema, paskambini, nori užsirašyti, reikia laukti dvi savaitės. Taip. Tai, žinai, aš jai sakau, tau reikia apsispręsti, dėl ko tu pyksti. Ar dėl to, kad dvi savaitės reikia laukti, ar dėl to, kad pabrango, nes... Nu, yra bus arba viena, arba kita labai išreikšta problema. Arba jie turi dar labiau kelti kainas tam, kad nebūtų eilių ir tu paskambini gali per trumpą laiką gauti paslaugą. Arba tai. Tada bus pigu, bet tu užsirašysi į masažą... Po mėnesį. Jo, jeigu pasiseks, link pensijos ten kažkur. Tai, bet čia ir atsakymas yra į tą klausimą, žinai, yra milžiniška paklausa. Norinčių ir galinčių apsikirpti ne namie, nueiti į masažą, mėgautis įvairiom profesiniam paslaugom yra vis daugiau. Ir čia tai, kas įvyko per pandemiją, niekas čia to neprognozavo ir nesitikėjo. Nors retrospektyviai vertinant galima buvo prognozuoti, kad aha, užsidaro namie, nekeliauja po pasaulį, neina į restoranus taip dažnai, neina į koncertus, į būrelius, į sporto klubus. Nereikia gražių rūbų, nes tu neturi kur eiti, nereikia tau dar vienų batų, nes... Tu niekur neišeini. Taip. Taip. Realiai, tai aš manau, aš nežinau, kaip kiti žmonės susitaupė, nesusitaupė, bet, nu, aš vertinu iš savo perspektyvos, tai aš turėjau visas galimybės išleisti labai nedaug pinigų. Nes visko realiai reikėjo atsisakyti, nes tiesiog tu buvai namuose. Ir tas šiaip labai matosi, tai aš vat galiu pasakyti, Lietuvoj gyventojai prieš pat pandemijos pradžią turėjo 15 milijardų indėlių. Mhm. Dabar jau turi virš 20 milijardų. Tai vat per pandemiją 5 milijardai papildomų, tai iš dalies dėl to, kad aišku ir didėjo pajamos, ten atlyginimo augimas nesustojo ir senatvės pensijos padidėjo, bet pagrindinė priežastis tie pinigai nebuvo išleisti. Dalis jų yra išleisti, kažkas nukreipė į nekilnojamą turtą, matėme rekordinis aktyvumas nekilnojamo turto rinkoje, perka ir pirmą būstą, ir antrą, ir trečią. Kažkas pradėjo investuoti, labai suaktyvėjo investavimas į akcijas. Tiesiog dabar per pandeminį laikotarpį, taip. Kol sėdėjo žmonės? Taip, nes... O nemanai, kad čia dėl to, kad tu sėdi namuose ir tu turi laiko gilintis į visą šitą dalyką? Ir dėl to, taip. Ne tik dėl to, kad tu turėjai ir santaupų, ne tik dėl to, kad tu matai kylančias kainas ir galvoji, kaip čia tas santaupas apsaugoti, bet ir dėl to, kad kai kuriems žmonėm, čia ypač jaftas labai gerai matėsi, tai buvo viena iš pramogų, viena tokio iš alternatyvų. Yes. Nes dažnai ten yra smulkus investuotojai, investuoja 100 eurų, 200 eurų, vieną dieną perka, parduoda, tai reikėtų labiau vadinti spekuliacijomis, o ne investicijomis. Kazino uždaryti, tai. Nu ką, pasižiūri finansų rinkas, ten vyksta, kainos irgi kyla, taip kaip ir visur kitur. Yes. Tai daug ką tikrai suviliojo tai, bet mes vėlgi čia pakalbėsim turbūt atskiram podcast'e apie tai, kaip reikėtų investuoti į akcijas vertybinius popierius. Tai, ką mes matėm pastaruoju metu, nebuvo labai sveika. Ir netgi yra finansinių burbulų bruožų, kad yra daug labai pervertintų aktyvų, kurių kaina atitrūkus nuo fundamentalios vertės. Ir bus tokių bėdų, kurie, na, gyventojai sako, vienas iš dažniausių klausimų, kurį aš girdėjau pastaraisiais metais, šiek va, infliacija, kainos kyla, kaip apsaugot santaupas, ką pirkt. Mhm. Ir, žinai, bėda yra, kad kai pradeda kilti kainos,
sukilę kainos yra visur, žinai, ir tų pačių akcijų, ir visokių keistų ten aktyvų, kriptovaliutų. Ir jeigu tu bandai apsisaugoti nuo kainų kilimo pirkdamas bet ką, nu, tai tu gali atsidurti situacijoje, kur neinvestuosi, bet nusipirsi kažkokį tai vertybinį popierį, kuris nuvertės. Tai, tai čia nėra visada geriausias būdas, ir dažnai nėra geriausias būdas apsisaugoti nuo kainų kilimo, perkant jau kažką tai tada, kai pradėjo kilti kainos. Ne? Tai turi būti nuolatinis taupimo investavimo procesas, apie ką mes irgi pakalbėsim. Bet aš noriu sugrįžti prie tų kainų kilimo. Tai daug žmonių pyksta, kad kyla kainos. Pikta jiems, ar ne? Nu, pikta, kad brangios dujos, šildymas dvigubai pabrango, elektra brangi, kirpyklos, masažai, viskas yra brangu, ar ne? Taip, paimos, viskas pabrango. Kažkam nekyla tiek, kiek kyla kainos ir tai yra nemalonu. Ir klausia, kodėl, žinai. Ir atsakymas, kodėl tos kainos kyla, nu jisai, žiūrint, kur pasižiūrėsi, kodėl kyla dujų kainos, mes turėtumėm čia atskirą valandėlę pasikalbėti apie Rusijos Europos Sąjungos santykius, apie žalią revoliuciją. Tai jau ne mano sritelė. Kur naudojamos dujos, kodėl čia pramonėje reikia daugiau dujų, kodėl daugiau elektros gaminama iš dujų ir taip toliau. Čia vėlgi Europos problema. Europa daug dujų vartoja, pasigamina pati tik tai mažiau negu šeštadalį savo poreikio išgauna, tai turi pirkti, perka iš nepatikimų šaltinių, bla bla bla. Va, ką tik viską ir atsakė. Jo, bet žinai, čia tokios specifinės, bet plačiaja prasme yra daugybė prekių ir paslaugų, kurios irgi pabrango, nors ten dujų elektros nenaudoja. Bet lengviausias atsakymas ir tiksliausias turbūt atsakymas į kodėl viskas tai pandemijos metu pabrango, yra todėl, kad žmonės turi pinigų ir todėl, kad jie moka tokią kainą. Nebrangsta prekės ir paslaugos 10, 20, 30%, kai žmonės nenori už tai mokėti. Ir čia yra faktas. Pabrango masažai 20% todėl, kad yra eilė Taip. Norinčių pasimasažuoti ir susimokėti už tai. Ir aš labai gerai atsimenu praėjusių metų pavyzdį. Praėjusių metų birželio mėnesį netoli namų yra dviračių remonto salonas. Aš visą laiką pavasarį prieš vasarą nuvežu savo dviratį, ten sutepkit, suverškit, paruoškite sezonui. Nes laikau jį lauke tokiam sandėliukiai, ten aprūdyje. Atvežu birželio pradžioj, sako, ne, dabar čia negalit, negaliu, nes yra eilė. Nu, tai gerai, sakau, paliksiu aš pas jūs ir pasimkit, pasakykit, kada sutvarkysit, aš pasimsiu. Sako, jūs negalit palikti, nes yra eilė, kurie nori palikti. Nėra pas mūsų vietos. Sako, atvežkite Liepos antroj pusėj. Sako, Liepos antroj pusėj jau sezonas, į pabaigą dar atėjat jūs. Jums sakau, reikia, aš jums pasakiau, sakau, jums reikia kelti kainas, jeigu jūs neturite pajėgumą aptarnauti visus savo klientus. Sako, mes pakėlėm kainas daugiau negu norėjom pakelti ir sako, vis tiek va tokia eilė. Tai jau jums atsakymas, kainos kyla tada, kai yra norinčių ir galinčių mokėti. Ir kažkada pakils kainos iki tokio lygio, kad, nu, gal aš pats ten eisiu, bandysiu sutepti, suveršti tą dviratį. Nėra jau toks visiškai neįveikiamas uždavinys, ar ne. Bet irgi turbūt pandemija pagimdė didesnę atskirtį, didesnę nelygybę, nes kažkam padidėjo pajamos, kažkas neišleido pinigų, gali leisti daugiau, kyla bendras kainų lygis, bet liko tokių, kurie liko, nu, man nepadėjo ar ne pajamos ir aš Taip. Noriu, nebegaliu nusipirkti to, negaliu nusipirkti to. Tai, manau, dar vienas įdomus pokytis buvo, kad dalis perėjo prie aš pats pasidarysiu, aš pats apsikirpsiu, aš gal ne dėl finansinių priežasčių, dėl to, kad kurį laiką buvo uždarytos, paskui šiaip patogu, nereikia niekur eiti. Šiaip išmokai visą tą daryti. Aš būčiau norėjęs išmokti dar ten kokių nors elektros darbų, santechnikos, bet neišmokau. Bet yra ir kitas aspektas, žinai, žmonės turi daugiau laiko. Jeigu tu negali eiti į klubus, teatrus, kinoteatrus, restoranus, arba mažiau gali laiko skirti tam. Šiaip ilgiau sėdi namie, nes jeigu gali dirbti nuotoliniu būdu, nu, tai tada pradedi galvoti, o ką čia pats gali. Taip. Ir nu, vat, atsirado tokių, turbūt, dažniau pavyzdžių savadarbiai, amatininkai, kurie patys. Šiaip kai kam tai yra, man atrodo, labai malonus užsiėmimas. Ir aš pažįstu tokių žmonių, kurie tikrai gali susimokėti už elektros darbus, bet patys su malonumu ten išardys razetę, atseks ten kažkokius Taip. Laidus, pajungs, supantuosiu. Labai daug savo artimoje aplinkoje tokių žmonių turi. Jie gali tikrai nusipirkti šitą paslaugą, bet tai jiems yra toks kaifas, kad šitą darbą aš pats galiu pasidaryti.
Jo, tai man, žinai, sako, kodėl tu bėgioji, žinai, ką tu neturi ką veikti, žinai, šiaip aš tikrai turiu ką veikti. Tie trys vaikai, kurie man užtarnavo šeimos kortelę, reikalauja nemažai dėmesio, žinai. Tai... Šiaip, iš tikrųjų tai nemeluosiu, per vat, šitus praeitus metus aš tiek įvairiausių kursų pabaigiau ir perklausiau internete, kad aš, man atrodo, tiek per gyvenime nebuvau perklausęs. O čia manau, kad yra labai geras Šiaip gal dauguma buvo mokamų, tikrai, nes irgi manau visi tie, kas kūrė visus tos kursus, išnaudojo šitą galimybę, kad žmonės tiesiog negali eiti niekur ir ką tu gali savleisti, tai yra namuose klausyti kursus nuo kaip auklėti vaikus iki psichologinių įvairiausių, labai geros kokybės kursų. Jo, tai tiek aš per gyvenimą nebuvau sužinojęs, kiek, pavyzdžiui, per praeitus metus leidau sau. Tai aš manau, kad čia puikus rezultatas ar pokytis pandemijos, ne tik sutaupyti pinigai, bet ir laikas skirtas pramogų sąskaitas, skirtas laikas saviugdai ir savišvietai. Tai... Ir kadangi, kaip ir Nerijus sakė, kad per pandemiją gimė daug tokių žmonių, kurie galbūt atrado save naujose srityse, daug dalykų patys išmoko ir visą šitą dalyką tik tai tobulina, tai manau, kad pandemija daug pagimdė namuose ir ypatingai moterų tarpe, kurios pradėjo mėgsti, kurios pradėjo piešti paveikslus, kurios papuošalus pradėjo daryti įvairiausias pagalvėlės vaikams siūti, rubelius siūti ir taip toliau. Tai nepamirškite, kad 2022 metais, jeigu tu neturi savo website'o, nu realiai tu galima sakyti, nesi darbo rinkoje. Tai būtent tam yra zairo.com. Zairo.com yra platforma, kurios pagalbą jūs galite susigurti savo elektroninę parduotuvę arba savo website'ą. Labai labai lengva ateini ir realiai per pusvalandį tu gali susikurti savo elektroninę parduotuvę arba website'ą, nes Zairo.com turi savo šablonus. Tau belieka ant jo paspausti ir tiesiog pakeisti pavadinimą, pakeisti tekstą, pakeisti pastraipas ir štai. Tu turi savo asmeninę elektroninę parduotuvę arba puslapį. O jūs visi galite pasinaudoti Zairo naujųjų metų pasiūlymu. Tai nusipirkus metinį planą, gausite nemokamą domeną, gausite papildomus 4 nemokamus mėnesius ir didelę akciją. Ir nepamirškite to, kad susikursite savo website'ą ir jie turi 30 dienų grąžinimo garantiją. Tai jeigu nepatiks ar kažko nesuprasite, visada, aišku, galite kreiptis į Zairo komandą, kurie labai labai greitai jums atsakys ir viską paaiškins. O jeigu jausite, kad galbūt vis dėlto jūs esate nepasiruošęs turėti savo elektroninės parduotuvės, yra 30 dienų grįžinimo garantija. Jo, tai akivaizdu, kad čia pastarėjai metai buvo didelių asmeninių pokyčių metai daugam. Mm. Daugam buvo jie labai nemalonus ir sunkus, kitiem kaip tik vat, atradimai rado laiko mokytis, kažkokį naują amatą, na, amatojimės, kažkas kulinariją atrado. Taip. Šiaip kulinarija mano ilgą laiką buvo senas hobis, aš jį kartais... Vyrai geriausi kulinarai, čia jau nesiginčiu. Negaliu taip sakyti, aš nesiečiau su lytim, bet tie, kas randa ten aistrą ir susižavė su tuo, tai jo, aš labai seniai, aš atradau kulinariją, kai aš gyvenau Šveicarijoje ir mokiausi. Ir tuomet gyvenau bendrabutyje, Šveicarijoje nueiti į restoraną studentui, aš gyvendamas ten vieną kartą buvau nuėjęs pavalgyti viešo maitinimo įstaigą. Tai brangu? Taip, tikrai nepigu. Tai tada turi gaminti maistą pats sau. Ir bendrabutį aš ten susibičiuliavau su tokiu prancūzų ir argentiniečiu. Sakau, jiems, žiūrėkit, pooptimizuokim truputį veiklą. Man pačiam 3 kartus savo gaminti per dieną valgyti yra per daug reikalų. Mhm. Sutarėm, kad vieną dieną vienas gamina visiems trim, kitą dieną kitas, tokia kaip šeimininiai valgymai. Ir iš tiesų, daug lengviau yra trim pagaminti maisto produktus, nereikia išmesti. Šiaip smagu, kažkas naujo, nustebina tave, žinai, o prancūzai ir argentiniečiai daro fantastiškai. Tai aš galvoju, kaip tau pasisekė turėti tokius buitiokus. Jo, man pasisekė visai neblogai, išskyrus tai, kad aš nieko nemokėjau, nieko nesupratau, ten iki tol nusipirkdavau šaldytos vištienos, atšildydavau ir kažkaip tai suvalgydavau. Tai
Tai buvo vat, tie metai, kai aš pradėjau vartyti kulinarines knygas, kad nepadaryčiau tokios baisios gėdos, kad čia lietuvis ateina ir tik atšildyt produktus moka. Ir po to man liko tas, tikrai taip nėra taip, kad nuolat gaminu, sau ten yra neįdomu gaminti, bet vat, kitiems gaminti, paeksperimentuoti yra labai įdomus užsiimimas. Ir kartais mes su draugais pasidarom tokių kulinarinių savaitgalių. Tai vat čia tie atradimai daugam yra pandemijos malonus, kažkas suprato, kad mėgsta daryti tai, ko galvoja, kad nemėgsta, kažkas išsikėlė kažkokius tikslus savo kažko išmokti. Ir yra įdomu tai, kad šiaip tai metų sandūra visuomet yra tas metas, kai žmonės sako, nu viskas, aš šito nebedarysiu, nerūkysiu, negersiu, pradėsiu sporto. Čia kaip taisyklė, žinai. Jeigu žiūrėtum Google Trends, tai gruodžio mėnesį lietuviai ieško horoskopų, žinai. Nori žinot, kaip gyvens kitais metais. Čia šuolis, žinai, tris kartus pakyla paieškos skaičius, žinai. Kokie čia bus tie ateinantys metai? Baigėsi metai, maždaug paskaičiau, kokie čia jie galėtų būti abstrakčiai aprašyti. Neišsipildė. Gal iš šiaip tai horoskopai įsipildo, nes jie parašyti taip labai aptakiai, žinai. Geri metai priimti sprendimus atsakingus su savo finansais. O kada blogi metai, žinai. Geri metai susitikti su pamirštais draugais. Nu, taip, gal ne, kodėlgi, žinai, ne. Tai, bet sausio mėnesį šuolis yra kitokių paieškų. Dietos, sporto klubai, žinai, viskas. Mečiau ten, persivalgiau nuo kalėdų dvi savaitės į naujų metai, viskas, dabar pradėsiu truputėlį kitaip gyventi. Tai man įdomu, tu kažkokių tai turėjai tokių lūžių, kur savo naujų tikslų, ar ne? Kažko nebedarysiu, kažką darysiu 2022 metais. Aš manau, kad pas mane keli metai atgal nustojau save apgaudinėti ir naujųjų metų išvakarėse sudarinėti tą detalų planelį, ko aš bandysiu pasiekti kitais metais. Tai aš nežinau, iš tikrųjų, iš ten psichologinės pusės čia gerai ar blogai, kad aš neturiu savo kažkokio aiškaus gyvenimo plano, bet pas mane vienintelis planas, tai per stipriai nepasikeisti per ateinančius metus, dirbti ne mažiau nei dirbau ir nenukrypti nuo savo kurso, žinai. Tai mano toks yra tiesiog labai abstraktus tikslas. Aš šiaip nemėgstu labai tų planų ir tikslų susidarinėti, nors iš žmonių, su kuriais dirbu, žinau, kad tai nėra gerai, nes dauguma reikalauja sausio mėnesį jau jiems pateikti metų planą, metų veiklos planą, tai aš labai nemėgstu save tai pavaržyti ir nežinau, ar čia yra gerai ar blogai, bet čia, manau, ir nuo žmogaus labai priklauso. Tai mano būdai tai nėra faina. Šiaip tai, metų veiklos planas yra toks įmonių bruožas, kur ten vienas iš labiausiai užnistančių. Nu, atėjo sausio mėnuo. Susiplanuokime, kiek per kitus metus mes uždirbsime. Negaliu šito pakęsti. Užpildykim formas, ką darysim šiemet kitaip, ar ne? Tai gal ir teisingai čia dar ir namie ir savo galvoj to užsimti. Ypač jeigu neplanuoji, jeigu labai laužyti savęs ir jeigu nejauti poreikio, tai tada gal ir beržės reikalas. Nes aišku, kad bėda tame, kad jau vasario mėnesį paieškos dietų sporto klubų nukrenta iki nulio jau gana, žinai. Tai aš tai šiaip savo kelis planus išsikėliau. Vienas pasakyk vieną, pavyzdžiui. Vieną pasakysiu. Tai vienas mano yra labai konkretus tikslas iki vasario neužmiršti, ko aš suplanavau ir nepamesti tų tikslų ir planų. Nes iš tiesų čia daugeliui yra taip. Aš praėjusiais metais turėjau tokį fizinį tikslą. Buvau savo pasakęs, kiekvieną dieną padarysiu 100 atsispaudimų. Išpildėjai? Ir iki vasaros išpildžiau. Ten būdavo tokių dienų, kai skaudėdavo labai galvą, tai nedariau porą kartų, bet tada kitą dieną padarydavo 200 atspaudimų. Ir kažkaip vasarą užmiršau, taip iškritau iš ritmo ir viskas. Tai, bet manau, kad neblogai. Tai šiemet mano tikslas yra neužmiršti, nepamesti tų tikslų. Bet kokius kitus du turiu, tai nelabai galiu pasakyti. Turiu tokią vieną avantiūrą suplanavęs, kurią galbūt ateity paviešinsiu mūsų podcast'o metu, apie ją sužinosi. Tai ačiū už dėmesį. Ačiū tau, ačiū, kad nepabėgai vidury laidos ir ačiū, kad aš irgi nenualpau iš jaudulio per pačią pirmą laidą. Tai mūsų pirmoji laida, jinai buvo pilna daug jaudulio, daug galbūt nežinomybės, bet po pirmos laidos tikrai įsivažiuosim. Mes palietėm daugybę temų tokį. Net sunku būtų atkartoti, apie ką mes kalbėjomės, bet šiandien ir nebuvo tikslas paliesti labai vieną konkrečią temą. Kitą savaitę mes pasikalbėsime apie
jau konkrečias galbūt priemonės ir investavimą, kaip čia žmonės elgiasi su savo pinigais, kaip jie taupo, kaip tas santaupas įdarbina, kurias išleidžia pandemijos metu ir ką reikėtų daryti ir ko nereikėtų daryti. Ir pagaliau į mano metų klausimą, ką daryti su santaupom, nes nu taip, per pandemijos laikotarpį tu neišleidai, o dėjau aš asmeniškai galbūt į savo asmenį sąskaitą, atsidariau kitą dar sąskaitą ar ten į koinę kažkas dėjau. Ir ką daryti su šitais pinigais, ar verta investuoti, ar tiesiog išleisti eiliniai kelioniai. Tai pagaliau profesionalas atsakys į mano šitą rūpimą, mano metų klausimą. Nežinau, ar atsakys, bet žiūrėsim. Tai... Surasim atsakymą. Iki. Ate.